Pirmiausia, noriu pasveikinti Jonavos komandą su pergalė. Taip pat noriu labai paminėti mūsų vaikinus. Puikiai kovoja šiandien, atidavė visas jėgas. Kiekvienos minutės pertraukėlės metu mačiau, kaip jie norėjo šiandien iškovoti tą pergalę. Tai tikrai noriu juos paminėti ir didelis ačiū visai komandai už šitas rungtynės. Apie pačias rungtynės, tai galbūt pažiūrėjus video pakeisiu nuomonę, bet dabar atrodė, kad labai buvo daug bardako. Daug bardako, Jonava įvėlė į mūsų tokį bardaką, mes tam bardakui pasidavėm. Aš ir pats jaučiau, kad tam pasidaviau ir priėmiau tam tikrose vietose blogų sprendimų. Tai tiek turbūt būtų trumpai. Rungtynėse Alytuje atrodė, kad komanda jau buvo šiek tiek psichologinė duobėje, demoralizuota bent jau šona. Kaip pavyko nuteikti šitiems mačiams, nors jie ir pralaimėti, bet visose kitose rungtynėse kabinotės į pergalės? Aš galvoju, galbūt tos Alytaus rungtynės mums taip gavas po to Pasvalio pralaimėjimo. Kada mes pralašėm tą mūsų vadinamą finalą prieš Pasvalį ir po to iškart Vulsai laukė, galbūt tas kažkiek lėmė pralaimėjimas prieš Pasvalį. Vulsai davė fiziškumą, kažkiek pabėgo ir mes tada labai greit nuleidom rankas. Tai aš kažkaip tas rungtynės surišu su Pasvaliu, o dabar vyrai tikrai kovoja. Jie yra tikri profesionalai, žino mūsų situaciją, sunki mūsų situacija, bet nepasiduoda. Buvo minimalus šansas aplenkti arčiausius konkurentus. Mes vis tiek tą šansą grėbėm, kovojam taškas iki paskutinių sekundžių. Yra kaip yra. Gynyboje atrodė, kad labai neblogai veikia tie dvigubinimai, tos pagalbos, kiek patenkintas esat, kaip veikia būtent gynybiniai uždaviniai? Palyginu su antrainiu, kada mes čia žaidėm su Neptūnu, tai tikrai buvo labai svarbu, kada mes einam dvigubintą, tas mūsų fiziškumas, rankos aktyvas ir panašiai, nes antrani buvo tokių epizodų, kada mes einam dvigubinti ir varžovai per tarpą pralenda tarp dviejų žmonių ir pelno lengvai taškus. Tai šiandien taip, šiandien buvo visai kitokia energija, kitoks fiziškumas, rankos, kalbėjimas mūsų, tai patenkinti taip. Puolime varžovai tarsi spaudėsi labai daug baudos aikštelėje ir įgilės tas pagalbas. Turbūt svarbiausias aspektas prieš tokią gynybą buvo tie taiklūs tolimi metimai? Žinoma, jo, taiklus tolimi metimai pataikyti reikia, prieš spaudės jie ėjo, nuo žmonių ėjo bandyti mums mažinti tą plotą vadinamą mūsų žaidėjai su kamuliu, tai nemanau, kad susitvarkėm su to dalyku, galbūt užpanikavom biškį prieš tos jų, pasimesdavom kartai, sakyčiau, taip gavos. Kokie įspūdžiai iš tų dviejų mačių vyriausiojo trenero poste grįžta dabar Marius Kultinavičius, ką prisiminsit labiausiai? Oi, net nežinau dabar. Turbūt reiktų biškį dienų, kad suvirškinti viską, bet, nu ką, neįkainama patirtis. Įdomi patirtis. Smagu, kaip žaidėjai reagavo, kad nebuvo kažkokių tais, kaip pasakyti, atsikalbinėjimų, nenoro. Tai didelis ačiū jiems už tai irgi, kad pasitikėjo asistentų, nes vis tiek normalu, kad į asistentą yra reaguojama kitaip negu į vyr trenerį, ypač jeigu tas asistentas dar yra jaunas, tai aš viską tą suprantu. Tai didelis dėkui už tai jo ir puikiai patirtis, superinė. Visą laiką sunkus, pirmas rungtynės sužaidėjom, čia po pratesimų laimėjom, atsimenat. Šiandien vėl pačiam gale namie pralaimėjom ir aš, kai žinot, žiūrit, būdavo senais laikais, kai žaisdavom, kai būdavo paskutinės komandos, kurios lieka kartais, tai atvažiuodavo, ne tai, kad pasivaikščiojimas būdavo, bet aš žinodavau, kad važiuodavo, ta pasinė komanda būdavo alkalė, tai kad tu kažkaip ir pasimsi tą taškelį. Dabar žiūrėkit, realiai įmantą žiūrėjo prie nuo visas rinktynės, Klaipėda gale, Pasvalys, jie su visai žaidžia. Jie su visai žaidžia, jeigu Andersonas užtaiko, taip, būtų neišvažiavęs jų tas kaip Williamsas, ne? Nu, tas didelis. Aš galvoju, tikrai būtų kitas. Jo, kažką, žinai, apie ką aš neko, tas didelis, kur jo visumas. Manau, bet pergalė yra pergalė, bet aš taip galvoju, aišku, gal neatsimenu, bet šiandien buvo tos rungtynės ant tiek tokios, kur žaidėjai neklausė, ką daryt. Tai, aš neskaičiuodamas tau pasakyčiau, kad
15 kartų, va iš karto. Jeigu tu su tavim susiginčiotum, tai aš po rungtynių nuveičiau tau greit. Pats matėjai gale, kur mes turėjom 3 baudas padaryti. 3. Laksa, Dobės, vietoj to gavom taškus su... Va tas nesusiklausimas mane labai kaip biesina, galima sakyti žodį. Galima, biesina. Esmė, kad mes labai daug prasileidžiam tokių taškų, matai, antro kėlinuko gale mes susitarėm tą vadinamą derinį polime žais peniš ir mes turėjom 10 sekundžių pradėti, vietoj to vienas taškas mes gaunam baudą polime ir ketvirtą ir gaunam 3 taškus atgal. Nu, ačiū, nes neįsiu į asmeniškumus, kaip ten vėl pasikeitėm, tai aš va tik šnekėdamas dabar tau norėčiau, permetu merį, klaida. Esmė, daug klaidų. Bet paskutiniai pačioj toje atakoje gynybinėje jau ir patiems žaidėjams turėtų būti aišku, na aš nežinau, tokios situacijos vis dėlto plus 3 prasižengi metą 2 baudas. Žiūrėk, aš suprasčiau vieną, kad tie visi žaidėjai 10 metų žaidė Amerikoje ir ten gal ką, ar kokioj rytų šalyse, ir ten treneriai reikalauja, aišku, manau, tų, ir kad atvažiuoja į Lietą, nu jie žaidžia čia, visi moka skaičiuot, 10 sekundžių, 3 taškai. Nu, aš jau prareikiau gerklę, mes, nu, pažiūrėkit, nu, iš eilės du, vietoj baudos gaunam 2 su taškas, Goranas gaunam ant galo, gerai, kad nepataikė, 2-3 taškus įsimėti. Tai esmė, nu, aš tik tai džiaugiuosi pergalę ir džiaugiuosi, kad tas laikas yra balandžio galas. Ir vis tikiuosi, kad mes kokia už savaitės, mes vis tiek kažką truputį padarysim. Aišku, dabar tų treniruočių labai visą laiką sakau, LKL, manau, turėtų būti, kad galą sezono mes turėtum rečiau žaisti ir ruoštis atkrintamosiu. O dabar mes žaidžiam kas antras rungtynė, aišku, čia Žalgiris, viskas, bet ir tai, sakau, būtų daugiau galimybių pasiruošti rungtynėm. Dabar, nu ką tu čia pasiruoši? Šiandien žaidžiam, ateina sekmadienis, antradienį žaidžiam, ketvirtadienį žaidžiam, su Žalgiriu žaidžiam savaitgalį. Tai realiai tai paėmus, jeigu mes sužaidžiam 4 rungtynės per 9 dienas, kai mūsų lygio komandai tai yra labai daug. Tai yra nežmoniškai daug, su mūsų rotacija šiandien Edvino nebuvo. Tai va, tai... Tumdavės dabar toje turnyrinėje lentelėje su Klaipėdos ir Utenos komandoms. Koks tikslas, kokioje vietoje užbaigti, tarkim, 5 vieta ar 7 tenkina? Aš galvoju visą laiką, tikslas yra užbaigti kuo aukščiau. 5 būtų, manau, labai gera vieta. 6 gera, nors irgi į tą. 7 aš galvočiau. Bet rytas turbūt su 7 laukti, jau kartą išmetėte KMT pusfinalį, gal LKL ketvirfinalį. Rytas, nežinau, kaip jie žaidė su Kėdainiais, aš tų rungtynių Žibėnas sakė per 3 metus pačios blogiausios rungtynės, bet 99 taškus sumetė. Tai jeigu pačios blogiausios, tai Jaunavoj su mumis žaidė, tai gal buvo vienos geriausių, jie labai buvo pas 13-13 taškų, aš sakau, nu sumest visiems čia bet kam yra sunku. Tai jau žais, žinau, nu ką, ir rytas, ir aš manau, labai svarbu, kaip ateis tos komandos į tos, koks žaidėjas gali traumelę, nu, įsivaizduokit, pokšt, ir gauna traumą Virytė Fosteris. Nu, tikrai tas pasijaustų. Ir esmė yra ir tas mažosiuose komandose, Lynas Bičkauskas dar labiau, tai aišku, jaučiasi. Nu, bet aš manau, sakau, mūsų tikslas yra kautis ir užimti kuo aukštesnę vietą ir mums nesvarbu, su kuo žaisti. Aš manau, su visais bus pirmas ketvirtukas, tai yra visos komandos. Aš kaip sakau, manau, kad ir kitais metais, tai aš jau jas priskiriu prie elito. Mūsų, aš manau, net ir Lietkabeliui šiais metais yra sunku, bet jie dabar pasistiprinę viską, tai aš manau, jie irgi mes, aš manau, įdomios rungtynės mūsų labai, aš nuo pusfinalio tai tikrai. Mūsų prezidentas sakė, jau ką mes, negalim antrą vietą, galim, sakau, galim. Prienų klubo negaila? Nu, gaila, kaip negaila, žinot, gaila, esmė gaila tokio dalyko, kad, nu, atėjo naujas žmogus, tikrai aš stengiasi, labai stengiasi. Ir savo pinigų ir taip, ir jam sakau, žmogus su sveikata gadinasi, aš juk matosi, kaip, žinot, tai šitas dalykas labai gaila, kad esmė, kad aš manau, suprantat, kad esmė, kad jis atėjo į tą peklą, kaip sakant, ir jis nespėjo jūs išsiurbti, jų patyrimo dar nėra visko. Ir aš manau, kitais metais,
aš net nebėjau, kad būtų Prienuose. Tikrai normali komanda, nes mes ir šnekėjom ir aš sakiau, padėsiu kažką, jeigu nebūsiu Prienuose, padėsiu kažką, aš manau, jie tikrai būtų rinkę normalų. Normalų, aš pavadinsiu biudžetą ir manau, jie būtų tikrai kovėsi dėl vietos aštuntukį. Nes sakau, esmė, kad jam gal Mariukui biški patirties trūko. Nes nu, vis tiek, įsivaizduok, žmogus ateina iš karto į LKL, žaidėjai, nežinoti įmį, daug klaidų pridaryti. Žiūrėk, visi žaidėjai net licencijų negali duoti, tai jis pats, mes šnekam, supranta ir pats, kaip sako, nu, sunku buvo. Ir aš manau, pats didžiausias dalykas, šalia jo reikėjo patarėjų. Žmogaus, kuris ir čia apsimalęs, tam LKL patar žaidėjus viską, kaip ta situacija yra. Tai va, tai, bet tikrai, aš sakau, stengiasi žmogus ir, sakau, kai ateina žmogus, mus negelbė tą komandą ir taip, kaip sakant, tai... Nu, aš kaip sakau, žinot, vienais metais Prienai po bolų iškritinėjo, paskui mes ten likom, tada Skaikopu pasivadinom. Šiais metais, nu, gal dar vyks netyčia koks stebuklas, gal mažai kai persigalvosi, kitais metais surinksim daugiau pinigų ir neįsim šitais metais. O dar sekantis dalykas, tai aš manau, kad... Nu, galima vienus metus padaryti pertrauką ir kitais metais laimėti nacionalinę, nes taip galvojant, jeigu dabar viską permetu, tai kokios komandos kitais metais gali ateiti nacionalinę, jeigu Telšiai kažkiek, aš girdėjau, ten biški numes saugazus, kaip sakant, nepasisekė šiais metais, Sūduva neina, tai lieka tos kelios Palanga su sale. Realiai nelabai kas yra, tai aš manau, Prienai, nieko čia blogo, aš galvoju, labai gaila, bet laimėti nacionalinę, aš jums galiu pasakyti, yra labai irgi smagu. Aš laimėjau du kartus nacionalinę, tai patikėkit, nu, jausmas. Pirmas tai jausmas buvo žiaurus, o praeitais metais toks jausmas buvo, žinot, nes aš atėjau su rizika ir su baimė tą nacionalinę, tu jų galėjai nelaimėti, buvo Telšiai, buvo Sūduva, tos komandos, kur reikėjo. Įsivaizduokit, tokią publiką surinkė ir tu pralaimėtum. Tada tai mes čia turbūt nešnekėtum, nes mane būtų suvarę.